Šiandien aš jums parodysiu du pratimus, skirtus korpuso stiprinimui. Kad nereikėtų deginti labai daug laiko ir gale treniruotės daryti labai daug atsilenkimų, kad sustiprėtų jūsų korpusas, jūs galite daryti šiuos du pratimus, kurie tikrai veikia. Pirmasis pratimas yra netolygus deadliftas, ar kitaip vadinama mirties trauka. Tai puikus pagalbinis pratimas, kuris smarkiai apkraus korpuso ir nugaros išilginius raumenis. Pratimas, kuris padės jums pajudėti iš rezultatų sąstingio mirties traukoj. Antrasis pratimas – tai Farmer's Walk, dar kitaip vadinamas ūkininko pasivaikščiamas. Su papildoma gyra kitoje rankoje, laikant ją rankenėlę žemyn. Šis pratimas lavina korpusą, klubo, nugaros ir peties stabilumą, bei stiprina rankos suėmimą. Kągi, tai buvo du pratimai korpuso stiprinimui. Jeigu jums patiko šis video, spaudžiame like ir share. Iki greito!